Labas rytas, su jumis Gidrys. Ką, antras rytas Portugalijoje. Kažkaip keistai jaučiuosi, visas aptinęs, viską, bet manau bus viskas tvarkoje, kažkaip kaklą pradėjo spausti. Nu, nugulėjau arba čia perpūtė, labai drėgnas oras, tai kažkaip net plaukai limpa. Net niekada taip nėra lipę ir šiandien, kas jau vakar taip po karšto dušu maudžiausi, šiandien po vėsiu ganėtinai vėsoku, nes žinau, gal vandens pritrūko ar įsinaudojo, nes čia kaip merginos gyvena, tai jos gal iš vakaro daugiau vandens naudojasi, arba net ir dujos baigėsi, galėjo būti ir taip. Tai, na, bet čia mano ryto reikaliukai, ryto reikalai, ritualai, tai dar nesu, nėjau po pusryčių, bet va eisiu, dabar mes turim 8 valandas ryto. 10 valandą atvažiuos manęs, pusė 10 laiko atvažiuos manęs ir sakė, pristatys mane į mano būsimą stažuotės vietą. Tai manau bus įdomiau, ką aš ten dirbsiu, ką aš ten veiksiu, pats nieko nežinau, bet aišku, tai bus susijęs su automobiliais, su transportu, tai manau bus vaizdeliu. Parodysiu gal, jeigu leis filmuoti, o manau, kad tikrai leis filmuoti, kaip jau ten visa ta erdvė. Nu, yra išplanuota, kokie mechanizmai, kokie įrengimai, gal kažkas mokės angliškai iš tų vietinių, tai gal kažką pakalbinsiu ir gal jiem kažką papasakosiu. Tai laukiu labai, nesulaukiu, tikiuosi, mano lūkesčius pateisins ir patenkins. Tai o dabar ką, varau pasičiauti, varau gal dar į Lidlą nusipirkti atsigerti, nes pabaigiau vakar. Portugališką Pepsi, va, Portugal. Tai reikia pepsiuko užsitavarinti, dar kažkokį šokoladuką ir manau diena turėtų eiti kaip išpykis. O Lietuvoje, tai ką mačiau per kameras, mini ūkį stendi sniege, žmona irgi ganėtinai nelengva, nu, bet padarysi. Taip jau kartais būna, valdiškas darbas yra valdiškas darbas, tu nepasirinksi, tau pasakė, tu turi daryti, o mėgiai ir mini ūkis, jisai, nu, kiekvieną dieną reikalavo priežiūros. Ir kaip atsitinka va tokios stichijos, kaip šiąnakt Lietuvoje, sniego daug, tai va, nes kolega vienas įskrido iš Portugalijos, tai dėl pūgos Frankfurte, man atrodo, neklystu. Ja, Frankfurto ir uoste kažkuriam strigo, kad atkėlė jo skrydį gal 24 valandom ir jį patį pačiam leido apsistoti viešbutį, tai vat nenumatyti irgi trukdžiai ir greitai. Gerai, mažiau plepalų, daugiau kažko jums parodyti. Iki kol kas. Avoj, lyja. Kadangi šiandien tik su pažinino servizė, bet sakė, rytoj nuo 8.30 jau būtų garaže. Tai neturėdamas ką veikti, galvoju, reikia kažkur įsityst. Tai įsityčiau į prekybos centrą. Bet čia vienas toksai prastas, o va kitas ten va geresnis. Tai va, galvojau, vis tiek laiko daug yra įsikieško. Tai čia sukoriau kokie jau 2 km ir pradėjo ganėtinai smarkiai lyti. Na, bet čia taip palyja nustoja, o vėl gražu. Ir pėtinu į kontinentalį. Kontinentė, va ką, kažkaip net nematosi, nesimato. Nu. Tai va ten. Ir kažką jau pasižiūrėsiu, gal nusipirk lauktuvį. Aišku, šitos 2 savaitės dar netuoj baigsis, bet tai nepajausi, kai nežinai ką pirkti. Vienoje vietoje gerą randi dalyką, kitoje nelabai gerą. Tai vat, kol susieškai, gal dar sau kažką nusipirk. Ir jau kaip ir beveik 1 valandą, tai reikia kaip tik kažko ieškoti, pavalgyti. Nežinau, kažkaip. Va tas yra dalykas, kad man kai suputė gal kaklą, dar Lietuvoj, dar čia dadėjo vakar dieną. Tai kažkaip toksai
Nu, žinot, kaip pasuki galvą, skauda. O kai skauda, tai nėra net malonu kažką taip, vau. Ir oras primena man tokį orą, kurios man nepatinka ir kurio aš nemėgstu. Tai vat lyja ir stiprus vėjas. Prieš kelis metus, kai buvau Valencijoje gruodžio 10, tai labiau man patiko. Dabar gruodžio turi čia šiandien 12. Ne kažką. O čia oro, ta prasme, Montižo, va šitas miestelis, tai viskas normaliai, viskas tvarkoj, bet oras, tai man nepatikti. Ta, jau gal nustojo taip smarkiai lyti. Lyja, bet nesmarkiai. Tai gal tai reikia pradėti žingsniavimą. Žingsniukų šiandien bus daug, pamatysit, nes dar čia pusiaukelė. Ir dar nedaėjau iki ten, po to dar yra kita parduotuvė. Nu, prekybos centras kaip Akropas. Ir reikės pareiti. Tai galvoju, gal neįsiu, bet gal autobusu pravažiuosiu. Jei lis, tai autobusu važiuosiu. Jei geras oras, bus tai pareiti. Iki to kontinentalio nedaėjau, nes labai lyja. Ir žiūriu, Decathlonas. Blemba, visko yra. Ir, vat, pavyzdžiui, kaip ir su dviračiais, tai visko pigiau. Ir dviračių pigiau, aišku. Rimtas Decathlonas. Net neįsivaizdavau, kad čia tokis yra. Nu, mačiau programėlį, kad yra. Tai va, tad atlėkiau į čia. Tai va, dviračiam, ten sportinės aprangos, kaklo uždungalai. Nu, žodžiu, visko čia yra. Parduotuvė, tai didžiausio dydžio. Va. Nu, reiks apsižvalgyti, pasižiūrėsiu, ką čia gero. Gaila, kad bagažas limituotas. Bet čia, kaip primečiau, tai kainos neblogos. Einu žvalgytis. Gerai, kad aš vidui medžioklės reikminis apžiūrinėjo, nes laukia, tai taip lyja. Baisi. Gerai, kad čia dar faina parduotuvė. Nereikia kur po medžių stovėti arba po balkonu ir galima pasižvalgyti. Na, bet jau šitam Decathlone visko. Na va, priejau liepto galo, laukiu autobusą. Nes matau, kad tuoj vėl šals lietaus. Einu aš ne tuo taku, kurie jau atėjau. Čia gavosi kažkur 3 km kaip patiem. Dabar jau per miestą stačiai, tai čia gautųsi kokia kilometras, 800 metrų rodo navigacija, bet galvoju, kad gal reikia palaukti arba nustos lyt. Nu, dar dabar nelyja, bet kai pradės lyt, tai praplaukti debesyse nesulauksiu autiko įtiškom, arba sulaukiu autiko lipti į viešąjį transportą ar liek. Turiu kortelę, davė. Ten, aišku, reikia pasipildyti dar ją, nes gali trūkti pinigėlių, bet vienai kelioniai tai tikrai pilnumai užteks. Sakiau, kitą kartą įsimėsiu 10 euročių, kad būtų galima kažkur va tokį atvejį, kai nežinai ką daryti ir kur daryti nulėkti. O, internetą žiūriu. Va, prasilėkiau namo, bet vis tiek truputėlį sušlapo. Šiek tiek striukė. Aišku, jį nepritaikyta tokiam vaikščiojimui. Reikia lietaus striukė nusipirkti, kad grynai kaip guma būtų, kad neperlėkti. Bet gerai, viskas. Šiandien daugiau niekur nelėksiu. Varysim, tik tai persikraustysim. Ir čia jau su mašina atvažiuosiu ir va šiandien toli paleisimus. Nu, perkraustys į tą kitą kambarį, o šiaip tai viskas kaip ir. Ok, rytoj pradedu dirbti, gal kažką pafilmuosiu, įdomiau, šiandien tai vat tokia diena lietinga ir truputėlį šiek tiek tokių klajonių. Pardės apie apsižiūrėjau, kur kas yra, kokios vietelės, kad žinočiau, gal kažką nusipirkti ar ką. Aišku, būtų oras malonesnis, tai būčiau dar negrįžęs tikrai,
bet kadangi toks oras, tai nieko kito nebelieka kaip grįžti. Na va, laukia rytoj sunki diena, o šiandien persikrausčiau į naują kambarį su studentais. Įsikrovau daiktelius pagaliau. O ką atsivežiau? Rūbai. Tokie reikalai, vat. Pusainiukai lietuviški, klasikiniai. Čia jau importiniai, kaip sakau. Čia lauktuvės kažkokiem tai svečiam, dar kažką. Tai vat ir ką čia, Red Bullis, portugališkas. Vaistai, ačiū, kol kas man jau neprireikė, tačiau vienam mokinukui prireikė. Taip, pavaišinau, dantį labai skaudėjo vaikinui, tai daviau vieną tabletę, tai sakė, praėjo ir dabar kol kas nebeskauda, tai džiugu. O ką, šiandien tiek, nieko aš nepamau per daugiausiai, nieko nerodžiau, nes, nu, nebuvo karolį paprasčiausiai. Su tam buvo Gedrys, ačiū, kad paspaudė laiką ir iki kitų kartų.